Vada Siga. Biuro baldai jūsų sėkmingam verslui. Virtuvės baldų salonas Siguldos baldai. Sveiki, esame Žvėryne visai netoli kompozitorių sąjungos, taip vadinamame kompozitorių name. Ir visai netrukus jums parodysime nuostabų interjerą, kuris sukūrė mūsų laidos žiūrovams jau gerai žinoma interjero dizainerė Rasa Merkytė. Interjero dizaineriai kompozitorių namuose Žvėryne bute pavyko sukurti tokį interjerą, kuris labiau primena namą nei butą. Na, o čia esame šalia turbūt vienos didžiausių moterų svajonių. Tai yra drabužinės erdvios, pilnos stalčiukų, dėžučių, lentynėlių. Tokio dydžio kaip mėgamasis faktiškai. '1966 metais vienas ryškiausių Lietuvos pokerio architektų Vytautas Čekanauskas Žvėryne suprojektavo Lietuvos kompozitorių sąjungą. Aplink ją buvo suformuotas gyvenamųjų namų kvartalas. Jis tapo pirmuoju vieningos modernistinės architektūros kompleksu ne tik Lietuvoje, bet ir tuometinėje Sovietų Sąjungoje. Po kelionės į Suomiją architektą įkvėpė skandinaviški modernizmo pavyzdžiai ir Alvaro Aalto architektūra. Gyvenamieji namai Žvėryne šalia kompozitorių sąjungos gavo kompozitorių namų pavadinimą. Šis, kuriame esame, baigtas statyti jau Lietuvai atgavus nepriklausomybę. Rasa, esame viename iš tavo turbūt naujausiai, tiesa, kur tų interjerų? Vieno iš naujausių. Tai vat ir pasikalbėkim, pradėkim nuo to, kaip viskas atrodė, kai į šį butą tu pirmą kartą žengiai. Viskas atrodė šiek tiek kitaip, gerokai kitaip, negu kad atrodo dabar. Buvo toks tarybinių laikų, sakyčiau, interjeras, nelabai blogas, nėra taip, kad jau buvo labai labai blogai. Bet tai buvo visiškai ne tai, ko norėjo šeimininkai naujai nusipirkę šitą butą. Tai žodžiu, buvo toks ganėtinai tamsusis, tai slegiantis, tų kambarių buvo daugiau šiek tiek patalpų, negu kad dabar yra, mes kai ką išgriovėm, kai ką pakeitėm. Tai žodžiu, jisai dabar yra daug šviesesnis, daug modernesnis ir daug labiau atitinkantis šio laikinę dvasį, sakyčiau. Tai nuo ko viskas prasidėjo? Žinai, pirmiausia visada prasideda nuo to, kiek tu turi iššūkių nugalėti, ar ne, ir kiek tu turi ko apeiti, kad įgyvendintum tai, ko pats nori ir ko iš tavęs tikisi klientas. Tai didžiausias iššūkis šito buto buvo tai, kad čia yra ypatingai žemos lubos, 2,45 m net ir ne visur tiek yra. Tai standartinis aukštis yra 2,50, tai čia netgi žemiau negu standartas, ko mes dažniausiai nesitikim, ar ne, tokiose butuose, kurie yra arčiau centro, kur, sakykim, seniau statyti, bet tu negali nei apšvietimo kažkokio tai įdomesnio padaryti, ar ne, bendro, nei kažkokių tai sprendimų su lubom, kurie išspręstų kažkokius ventiliacijos angų paslėpimą, ar tai kažkokius tai, tai žodžiu, tas buvo ganėtinai sudėtinga, bet mes suradom šviestuvus, kurie ir tinka, ir patinka, ir atlieka savo funkciją, kas svarbiausia. Tai lubų niekur nenuleidinėjom, nes jau nebėra kur nuleisti jų, bet buvo tokius, reikėjo atrasti tokius sprendimus, ką daryti, pavyzdžiui, su gartraukiu virtuvėje, nes neturi kur jo pakabinti, jo tiesiog fiziškai. Ačiū Dievui, kad yra tokių sprendimų šiais laikais, kurie nustebina ir visą ko mačiusius dizainerius, ir žodžiu, mes atradome tokio sprendimą, kur viryklė pati į save sutraukė viską, kas yra nereikalinga erdvėje, ir to gartraukio čia tiesiog iš viso nėra. Tai vat dar buvo tokių iššūkių, kad kaip, pavyzdžiui, pirmame aukšte ypatingai mažas vonios kambarys ant mazgas, ar ne, ypatingai mažiukas, o šeimininkų pageidavimas buvo sutalpyti ten ne tik tualetą, vonę, bet dar ir dušą. Tai mes tenai sutalpinome dar ir dušą, bet jau įėjus jau labai nedaug yra vietos, žodžiu, viskam, bet viskas tilpo puikiausiai, funkciškai veikia ir netgi gražu. Dizaineriai teko įveikti ne vieną iššūkį.
Negana, kad buto lubos buvo žemesnės nei įprastai, teko pakelti ir grindis, nes šeimininkai nusprendė tapti nepriklausomi nuo miesto šildymo. Didysis sprendimas buto, tik nusipirkus klientams, atsijungti nuo centrinio šildymo ir įsirengti savo autonominį dujinį šildymą. Tai čia statybų darbai didžiausią laiką ir užtruko dėl to, kad buvo išluptos visos grindys ir buvo vedžiojami iš naujo visi šildymo reikalai, visi vamzdžiai ir visa ką. Šildymas dabar yra autonominis ir grindys pasikėlė ne tiek jau daug. Nu, per vamzdžius, tik tai vamzdžių vedžiojimu kažkiek pasikėlė, tai bet ne tiek stipriai, kad labai kažkaip čia nukentėtų tas žemas aukštis, jis vis tiek žemas. Tai. O kaip pačias zonas šiandien skirsti? Jie gyvena trise, mergaitė 9 metų ir tėvai, tai jų poreikiai buvo kiekvienam po kambarį ir bendrosios erdvės, kad būtų patogios ar ne, tai mano pagrindinis siūlymas buvo išgriauti sieną, skiriančią svetainę ir virtuvę, nes čia buvo tokia siena, tai aš pirmas dalykas, ką siūliau ją išgriauti, nes tada visiškai kitaip erdvė atrodo, visiškai erdvės pojūtis kitas, atsiveria daug, nu, visiškai kitaip jautiesi tame pirmame aukšte. Ir kadangi klientė norėjo vis tik tai nors šiokio tokio sandarumo nuo virtuvės ir į svetainę, tai mes įrengėm stumdomas duris, kurios labai, labai funkciškai gerai veikia, ta prasme jos net ir sandarios yra, ne tik kad vizualiai uždaro, bet ir izoliuoja ir kvapus, ir garsus, žodžiu, tai norint galima užsidaryti ir turėti atskiras erdves, o norint galima turėti bendrą erdvę. Ir stalas, virtuvės stalas, kuris yra virtuvėje, jisai tam tikrais intarpais prasiplečia iki didžiulio visiškai, atsineša daug kėdžių ir galima, žodžiu, išsitraukusi tą stalą šiek tiek į svetainės erdvę turėti čia kalėdinį balių su visa giminė savo. Baldai, tai matau, nestandartiniai yra, ar ne? Turbūt užsakinėti teko, tai gal tu pat ir projektuoji? Tokiam aukštyje standartinių baldų labai sudėtinga iš tikrųjų nupirkti. Gaminti yra ne tik korpusiniai baldai šitam būte, bet net ir minkštieji baldai, ant kurių tu sėdi. Tai viskas yra gaminta pagal mano brėžinius, pagal tuos išmatavimus, kurie reikalingi. O kokias medžiagas rinkaisi? Medžiagos įvairios yra ir naudotas ir medžio masyvas, ir lūkštas natūralus ąžuolo naudotas, ir kai kur yra, kur ne taip akivaizdu, sakykime, ne taip matosi, arba kažkokios galinės sienelės, naudota baldinė plokštė, kad nebūtų taip brangu, nes iš tiesų ypatingai brangu gaminti baldus ir didžiulė suma susidaro, kai jų yra nemažai, ar ne, būtė. Tai tam, kad šiek tiek pamažinti tą sumą, tai mes miksavom brangesnės medžiagas su pigesnėm, bet jūs nematot, nes jūs nežinot. Taip. Virtuvė šiuose namuose svarbiausia. Nors jai skirtas plotas nedidelis, jie atrodo erdviai ir patogiai. Ne tik atrodo, bet ir yra. Virtuvė yra gana nedidelė, bet tu čia sutalpinai ir salą, ir net valgomai stalą. Žinai, plotų jinai nedidelė, bet baldų yra nemažai, bet jie nematomi dėl to, kad yra išskirstyti į grupės. Matai, čia vienas gabalas, čia vienas gabalas, čia vienas gabalas ir netgi sala. Aš salas labai mėgstu, pati labai mėgstu ir labai visada bandau klientą įkalbinti. Nu, ne tai, kad įkalbinti, bet tiesiog pasiūlyti jam tokį variantą, kad turėti salą, jeigu aišku, nutelpa. Tai šiuo atveju klientė irgi labai norėjo salos, nes sala leidžia gaminant maistą bendrauti su publika, ar ne, kuri yra susirinkus, tai tu nesijauti toks labai jau atskirtas ir tarno vaidmenį ir jautiesi dalyvaujantis visam procese ir visam vakarėlį, jeigu toksai vyksta. Čia, žinai, dar vienas dalykas, kas prideda tos erdvės pojūčio, tai kad baldai visi yra balti ir blizgus. Tai jie šiek tiek atspindi ir duoda tą erdvės pojūtį, tu jų nematai tiesiog, ar ne? Ar siena balta, ar spinta vis ištisinė balta. Jos tiesiog nesimato, tik mes žinom, kad čia yra už jos kažkas sudėta. Tai dėl to ta virtuvė taip gražiai išsisprendė ir panaudojom tam tikrus šiuolaikinės moderniosios technikos aspektus. Tai vat neturim gardraukio kažkokio, kuris kabėtų ant galvos ir užstotų vaizdą ir pačiam būtų toksai, nu, didelis daiktas kabantis. Tai čia tas gardraukis? Aš galvau, kad čia griliukas galvau. Taip, jis atrodo kaip... Įdomu tokia, kad kada tokias nemačiau, kad čia tipo galėtų. Galėtų būti ir griliukas. O čia dar ir gali... Įsivaizduoji, aš pirmą kartą, tiesą pasakysiu, pirmą kartą tokį sumontavom ir man yra mistika, kaip jisai sutraukia viską va taip į save pats ir nėra, klientė sakė, nėra jokio kvapo,
nėra jokių garų ir iš tiesų jisai puikiausiai veikia ir aš pasakysiu skeptiškai šiek tiek į tai žiūrėjau, bet jis puikiai atlieka savo funkciją. O nepabijojai baltą virtuvę daryti, nepabijojai, kad nepraktiška? Ne, ką reiškia nepraktiška? Nepraktiška yra, o juoda praktiška? Juoda irgi nepraktiška, bet praktiška yra tai, kas yra labai marga, labai taškuota, labai visiškai neblizgu, ar ne, bet nu tai yra... Praktiška yra turėti namų tvarkytoją, man atrodo. Praktiška yra turėti namų tvarkytoją arba negaminti maisto. Arba negaminti. Yra labai praktiška, bet jeigu tu neturi tvarkytojas, arba net jeigu ją ir turi, bet jinai neteina kasdien pas tave ir tu gamini maistą, tai bet kuriuo atveju tie paviršiai jie dėvisi, normalu, nėra nei vienos medžiagos, kuri būtų amžina, nėra tokios. Ar tai būtų nerūdijantis plienas, ar tai būtų natūralus akmuo, ar tai būtų kažkas tai dar, visa tai dėvisi. Ir tai yra ir įbrėžimai, ir kažkokie tai dalykai, bet jų nesimato po to. Maišytuvas ypatingas, siuntėmės iš Italijos. Rizikavom, nes nežinai, ką gausi. Gavusi tokia, kokia gavusi, ir gavusi tada moterų svajonė. Maišytuvas ypatingas, siuntėmės iš Italijos. Rizikavom, nes nežinai, ką gausi. Gavusi tokia, kokia gavusi, ir gavusi tada moterų svajonė. Šviestuvai tai irgi tokie, šiaip nestandartiniai virtuvės šviestuvai. Jie nėra virtuvės šviestuvai, jie yra nenaudojami greičiausiai virtuviai dažniausiai. Man reikėjo tiesiog, aš buvau sugalvojusi, kad čia turėtų būti šviestuvai, kurie yra nukreipiami. Ta prasme, kuriuos tu gali stumdyti pagal savo poreikį. Kadangi mes turim čia tas suveriamas gražias duris, ar ne, ir turime virtuvę kaip po virtuvę, tai šviestuvai vienas veikia būtent virš salos, kai tu čia kažką gamini, nes specialiai nuleidinėti, aš visada darau kokius nors nuleistus šviestuvus virš darbastalio, nes tos šviesos niekada nebūna per daug gaminant, ar ne? Tai šitas atlieka funkciją apšvietimo būtent darbastaliui, o kitas šviestuvas veikia kaip valgomosios zonos apšvietimas. Jeigu tą stalą mes pastumėm į svetainę, kai aš sakiau tą scenarijų, kad ateina pas tave daug giminaičių arba draugų ir tu nori padaryti ilgą stalą su daug kėdžių, tai stalas prasilgina ir šviestuvas lygiai taip pat gali būti nustumtas iš paskos paskui stalą. Jie buvo tobuli mano šitos stebuklingos idėjos atveju, tai panaudojimas jų yra čia tikrai labai platus. O kad juodi, tai dėl to, kad čia daug tų juodų detalių, kaip matai, visa aplinka yra balta, nėra jokių ten kažkokių tai atspalvių naudojama, visur buvo ir sienos baltos, ir lubos baltos, ir tos detalės juodos, jos tikrai labai kontrastingai atrodo, ir mano akimis jos gražiai žaidžia čia iš tikrųjų. Laiptai veda į antrąjį šio buto aukštą. Jį drąsiai galime vadinti mergaičių aukštu. Jame įkurdinti mamos ir dukters kambariai. Kambarių savininkės nepaprastai džiaugiasi milžiniška drabužinė ir erdviu vonios kambariu. Na, o čia esame šalia turbūt vienos didžiausių moterų svajonių. Tai yra drabužinės erdvios pilnos stalčiukų, dėžučių, lentynėlių. Tokio dydžio kaip miegamasis faktiškai. Jinai neturėjo būti tokio dydžio. Čia netyčia taip gavosi, dėl to, kad kitaip neišėjo, kaip suformuoti angos patekti į drabužinę, nes ją galima įeiti ir iš miegamo, ir iš koridoriaus pusės. Tai kai suformavom durų angą, tai gavosi tokia, kokia gavosi, ir gavosi tada moterų svajonė. Bet niekas tikrai nesiskundžia, nes čia buvo didžiulė erdvė viena ir nebuvo poreikio turėti du kambarius, tai dėl to turim miegamą ir turim didelę iš tikrųjų drabužinę, kurioje šeimininkė pasako, kad ir lygina savo smagiai muziką įsijungus, žodžiu, ir televizorių gali net žiūrėti atsidariusi duris iš drabužinės, tai žodžiu, pilnas komfortas toj drabužinė yra ir ji net gal ir ne drabužinė, o šioks toks kambarys. Vonios kambarys antrame aukšte stebina dydžiu ir sumaniai integruotomis funkcinėmis zonomis. Na, turi būti šitas ne tik svajonių drabužinė, bet praktiškai ir svajonių vonė. Taip, tiesa? Tikrai taip. Vonė labai didelė ir viskas čia tilpo, ir dušas, ir vonė, ir,
ir spintoje, skalbimo mašinos, visos žodžiu, tikrai patalpa nemaža ir dar mes išnaudojom ją ypatingai. Vonia turi savybę kaip ir virtuvė, apaugti daiktais, ar ne? Tai čia yra tokių daug visokių spintučių, kur pasislėpia visi tie daiktai ir jų jie tiesiog nestovi nakių, nereikia nuo jų dulkių valyti ir jie negadina viso vaizdo. Abiejuose vonios kambariuose, kaip ir visame bute, yra gausų juodų interjero detalių. Interjero dizainerė vonios kambariams parinko neįprastus juodos spalvos maišytuvus ir gyvatukus. Interjere jie atrodo itin originaliai. Tai maišytuvas šitas yra irgi turbūt nestandartinis. Taip, maišytuvas ypatingas, visas santechniką siuntėmės iš užsienio, nepirkom Lietuvoj. Ne dėl to, kad nepatiko, bet dėl to, kad tiesiog juodų santechnikos įrangos ir visų maišytuvų tikrai labai nedidelė pasiūla Lietuvoj. Ir siuntėmės iš Italijos, rizikavom, nes nežinai, ką gausi, kai siuntiesi, bet tikrai labai pasiteisino tą riziką, nes tikrai labai gera kokybė ir jie iš tiesų įspūdingi, mane iki šiol labai dar džiugina. O kodėl vonę nusprendė būtent taip statyti? Nes na, dažniausiai, kiek yra sutinkama, tai būna tos vonios, kaip jos vadinasi, integruotos? Vonę integruojam paprastai tada, kai jinai yra nuo sienos iki sienos. Ir kai retais atvejais dedam laisvai stovinčią, nes laisvai stovinčiai voniai reikia erdvės. Tai šiuo atveju mes kampuose turėjom dušą, suformavom spintą, kažkokius kitus dalykus, tai voniai tiesiog neliko tos vietos nuo sienos iki sienos ir dėl to jinai stovi, plus tos erdvės nemažai čia, tai jis stovi laisvai ir yra centrinis momentas šito kambario. Kuriant namus, mums dažnai kyla klausimas, kaip įrengti vaikų kambarį, kad vaikai jo neišauktų. Dukters kambarį šiuose namuose tikrai įspūdingas. Ir ne tik, jis visiškai atitinka mergaitės lūkesčius ir svajones. Jai patiko viskas, kas mergaitiška, mes aišku stengiamės šiek tiek tos rausvos spalvos neįvelti tiek daug, ar ne, kiek pagal jos norą, kad būtų. Ir pavyko su mergaitė iš karto surasti bendrą kalbą. Na, kokie, taip, pavyzdžiui, buvo, ko ji labiausiai norėjo? Kas jai buvo svarbiausia, kad būtų jos kambarį? Namelis. Kad būtų lovos namelis buvo tas svarbiausia. Ir šitas elementas atsirado pats paskutinis. Tai jau buvo vaikas praradęs viltį, kad turės savo kambarį tokį, kokį norėjo. Bet tas namelis atsirado vis tik tai ir labai gražiai atrodo. Tai manau, kad visa kita tiesiog tarpusavį dera ir tiek. Jeigu jūs gyvenate namuose, kuriuose yra ugdomi jaunieji talentai, kaip šiuose kompozitorių namuose, jūs turbūt sunkiai išvengiate triukšmo. Tad šiandien aš jums turiu keletą patarimų apie garso izoliaciją. Kas tai yra, kada ji yra naudojama ir kaip ji gali jūs apsaugoti nuo triukšmo. Lietuviai verslininkai drauge su Vilniaus universiteto akustikos laboratorija sukūrė unikalią garso plokštę, panaudodami antrines žaliavas. Idėja kilo, ką daryti su panaudotom padangom. Su mokslininkų pagalba labai daug eksperimentuojant, mes suradom gumos sudėtį, kuri labai gerai sulaiko garsą visam garso diapazone. Todėl jinai labai gerai sulaiko ir žemus dažnius. Todėl būgnas mums šiuo metu nemaišo. Mes gyvensime ramiai. Šita akustinė plokštė yra gaminama iš gumos granulių ir iš klijų. Medžiaga atvažiuoja pas mus jau paruošta, tai yra sumulkinta. Kelių rūšių padangų granulės, kurias mes naudojam gamybai. Klijai yra gaminami taip pat iš antrinių žaliavų, iš panaudoto paralono, kuris yra tiek mašinuose, tiek buityje. Susimaišius klijam su guma, dingsta visiškai kvapas. Jisai uždaro, reiškia, klijai uždaro gumą savo porose. Pagal unikalią technologiją gaminama gumos masė padengia gipso kartono, fanieros ar net metalo plokštę, kuri neleidžia garsui sklisti per sieną. Nuėmus gumą nuo gipso kartono, mes ją galim permalti ir naudoti tai pačiai plokštai gamybai. Tai reiškia, mes galim ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą kartą naudoti tą pačią medžiagą.
Ši unikali garso plokštė sulaiko plataus diapazono garsus, yra lengvai montuojama prie sienų ir užima labai nedaug ploto. Šita plokštė yra standartinių matmenų, tai yra 1,20 m pločio ir 1 m aukščio. Mes ją pasirinkom neatsitiktinai, nes tokios plokštės svoris yra 25 kg. Jeigu mes galim padaryti ją ir pagaminti ir didesnę, bet tada atsiranda didelės problemos montavimo atžvilgiu. Sujungus plokštės, plyšius užtaisom tą pačią gumą su mentele. Montavimo metu gumos sluoksnis yra tvirtinamas prie sienos, tuomet seka tinkavimas, glaistimas ir dažymas. Sumontavus akustinės plokštės yra paprasta jas apdirbti. Jeigu yra lygu, tai yra glaistimo užtenka, jeigu nėra lygu, dedamas tinklelis ir yra tinkuojama. Mūsų plokštė yra pakankamai plona, jinai užima tik tai 2,5 cm. Ir sumontavus ją ant sienos, klientas taupo labai daug ploto. Norint priduoti namą arba būtą, reikia atlikti sienos garso pralaidumo testą. Ir kartais tas testas būna pakankamai mažas. Jisai kartais būna 48 decibelai, 50 decibelų. Pagal įstatymą sienos turi sulaikyti 55 decibelus. Bet dažniausia to nebūna. Vienas pagrindinių klientų klausimų – ar sumontavus garso izoliacinės plokštės patalpose jausis gumos kvapas? Pati garso izoliacinių plokščių gamybos technologija išsprendžia šį klausimą. Maišant gumą su klyjais, kvapai yra tarsi uždaromi produkto viduje ir guma tampa nebelaki ir jokių kvapų į aplinką nebeišskiria. Linkiu Jums ramaus ir tylaus savaitgalio. Iki kito šeštadienio. Vadasiga – biuro baldai jūsų sėkmingam verslui.